Sveiki. Pastaruoju metu nemažai užsiemu žvejybą dry dropper sistemėle ir kai tik kažką apie ją parašau, iš jūsų susilaukiu begalės klausimų. Tai kadangi apie pačią sistemėlę ir apie tai, kaip ją panaudoti Lietuvoje, kol kas tų klausimų daugiau nei atsakymų, pabandysiu viską sudėlioti į vieną video ir tikėkime, viskas bus aiškiau. Visų pirma, tai kalba neina apie tą jau daug kam žinomą ir seniai naudojamą dry dropper sistemą, kai yra naudojama viena didelė musė, tikrai stora riebi, po ją kabinama kad ir didesnė nimfa ir mėtama tolimais metimais plaukiančių šniūrų. Šita sistema šiek tiek kitokia, yra jos du variantai, bet abiejais atvejais yra naudojami ilgi pavadžiai, ploni pasaitėliai, ganėtinai mažos sausos musės ir labai mažytės nimfutės. Pas mus tokiu būdu gaudoma buvo labai mažai iki pernai metų, kai mūsų rinktinė išvažiavo į pasaulio čempionatą Ispanijoje ir pamatė, kad toks būdas gali būti ne tik smagus, ne tik įdomus, bet ir labai efektyvus. Ypač žemo vandens sąlygomis, būtent tokiamis, kokias turime dabar pas mus. Ir bandėm, testavom, žvejojom ir to įsitikinom patys, kad dažnu atveju su dry dropper sistemėle tikrai galima apgaudyti bet kokį kitą žvejybos būdą, skaitant ir euronimfą. Šitą žvejybą galima išskirti į dvi atskiras pagrindinės dalis, priklausomai nuo to, kokią įrangą jūs naudosite. Viena tai yra nimfiniai kotai, lengvučiai 2, 3, 4 klasės kotukai su labai jautriomis viršūnėlėmis ir žvejojama naudojant euronimfinę sistemą. Iš esmės, lygiai taip pat, ką žvejotumėm euronimfą, tik tais viršui kabiname ne nimfutę, o kabiname sausą musę, kuri išlaikytų apačioje kabančią nimfutę. Nimfutės apačioje kabliukas 18-20 dydžio, galvutės nedidesnės negu 2,5 mm, tai 2,5 yra pačios pagrindinės, taip pat naudojam ir 2 mm galvutės. Sausos musės jau čia priklauso nuo to, kas ritasi. Iki dabar aš naudojau ganėtinai nemažus parašiutus, 12 dydžio prailginto kablio, bet lašalų laikas baigėsi. Atėjo laikas pasižaisti su mažesnėm musėm ir visas grožis šitos žvejybos yra, kad nebūtina dėti masyvios didelės musės ir galima pilnai, kaip dariau šiandien, gaudžiau su 16 dydžio klinkhameriuku, tik tais be abejo šiek tiek riebiau ir storiau surištų ir visiškai puikiai galima žvejoti taip. Metimas žvejojant šią sistemą visas vyksta iš pavadėlio ir iš nimfutės svorio. Lygiai taip pat kaip žvejojant su euronimfa, reikia apkrauti liauną meškerę svoriu, šniūras neišeina iš žiedelių ir metimas vyksta taip paprastai, kaip žvejojant ir euronimfą. Tik tais pradėdami bandyti, neišsigaskite to, kad metimai bus daug trumpesni, metimų tikslumas bus šiek tiek mažesnis, dėl to, kad mes žaidžiam su viena labai mažytė nimfute. Žvejojant be valo, tik su pavadėliu, labai praverčia šiek tiek konuso turintis pavadėlis. Būtent tokius galite įsigyti pas mus. Mes patys savo rankom rišam pavadėlius pagal Vytauto Žemaičio receptą ir jie tikrai puikiai padeda išversti ir tą pačią sausą musę ir padeda susitvarkyti su nimfute. Ir taip darbas daug lengvesnis negu paėmus tiesiog, pavyzdžiui, 0,20 mm storio monofilamentinį pavadėlį.
Man šitas būdas asmeniškai patinka truputėlį labiau, dėl to, kad gaunu labai daug pravedimo kontrolės, realiai su pavadėliu galiu manevruoti sausą musę pro bet kokias roveles, pro bet kur ir taip apžvejoti sėkmingai, tikslingai beveik bet kokią vietą. Taip pat, jeigu prieinu kažkokią gilę vietą, gilę didelę rėvą, sausos ir nimfos dry dropper sistemos nepakanka, nepagaunu pakankamai žuvies arba galvoju, kad yra dar ką tenais iškrapštyti, visada galiu nusikabinti sausą musę nuo viršaus, vietoj jos užkabinti kažkokią nimfutę ir taip pražvejoti, realiai tik pasikeitus musę sėkmingai pražvejoti visą ruožą dar kartą. Minusai yra tik tais tokie, kad vėlgi ribotas labai metimo atstumas ir yra ribotas tikslumas pačio metimo, nes neretai labai sunku sukontroliuoti būtent patį užmetimą su maža muselė, tad kartais tenka nemažai permesti, kol pataikau ten, kur noris. Kitas būdas, jau naudojant plaukiantį valą, tai realiai jisai tinka beveik bet koks, kol atitinka jūsų meškerį. Nes pačio valo reikia išleisti labai mažai, dažniausiai vėlgi gaudoma su ganėtinai ilgais pavadžiais ir ganėtinai trumpais metimais, kad būtų galima kuo efektyviau patikrinti rėvą, patikrinti norimą žvejoti vietą. Tai vėlgi meškerės man labiau patinka liaunutės, 2-3 klasės meškerės, 4 klasės, bet jau šiuo būdu iš esmės galite drąsiai žvejoti ir 5 klasės skotų. Realiai bet ką turite, tik tai susirišti sistemėlę ir galima žvejoti. Pavadėliai konusiniai, lygiai taip pat kaip žvejotume tiesiog su sausa muse. Galiukas man patinka 0,18–0,16 mm. Jeigu žvejojant jau visai sportinių varžybinių stiliumi galima būtų ir plonesniais, bet šiaip tokių 16–18 tikrai per akis. Pavadėlis ganėtinai ilgas. Jeigu mes turime standartinį 9 pėdų pavadėlį, aš jau tiesiai prie jo galo rišu dar bent jau kokį pusmetrį valo, jį prailginti porą pėdų, geriausiai iki kokių 12 pėdų ir tada prie to prailginimo jau rišu atvadėlį, prie kurio bus rišama apačioje nimfutė, viršuje bus tvirtinama sausa musė. Tai visa sistema gaunasi kokių 15–16 pėdų dažniausiai ir jinai tokia ganėtinai optimali, norint patogiai pražvejoti rėvą. Kodėl reikalinga tokia ilga sistema? Todėl, kad pavadį srovė veikia šiek tiek kitaip negu šniūrą ir išleidus šniūrą, paguldžius šniūrą ant vandenio, jeigu yra nelygi srovė, vienur greitesnė, kitur lėtesnė, labai greitai pavadys musė pradeda rėžti vandenį, viską neša lauk ir taip jau žvejoti mažai efektyvu. Bet su šita sistema yra toks pliusas, kad jeigu kažkokioje ramesnėje vietoje pasirodo žuvis, arba žinot, kur paprastai stovi ramesnėje vietoje žuvis, yra opcija išsiilginti ir užmesti tikrai pilną standartinį metimą, ar tai jums reikėtų išmesti visą galvą. Be abejo, tai truputėlį sunkiau padaryti dėl gale pavadėlio kabančios muselės sunkintos wolframinę galvutę, bet tai padaryti įmanoma ir jūs turit va tokią galimybę apžvejoti tolimesniais atstumais, ko negalėtumėt padaryti su euronimfinė sistema. Žvejojant abiejom sistemom pasaitėlis nuo sausos musės iki nimfutės plonas. 0,12–0,10, jeigu žvejojate greitesnių arba aukštesnės klasės kotu, teks pasistorinti iki 14 ar 0,14–0,15 mm, bet šiaip iš esmės ganėtinai plona sistemėlė. Žvejojant euronimfinę sistemą, nuo pat pavadėlio gale mikrožiedelis, ten iš karto dedu 0,12 iki sausos musės ir irgi 0,12 arba 0,10 iki nimfutės. Rišant sistemėlę, atstumas nuo sausos musės iki nimfos be abejo turėtų būti maždaug atitaikomas pagal gylį. Žvejojant visai sekliame vandenyje gali būti ir keliasdešimt centimetrų, žvejojant šiek tiek giliau galima ilginti iki kokių 70, bet dar ilgesnė sistema jau būtų žvejoti nepatogu, tad prisitaikyti maždaug prie sąlygų galima, bet jeigu reikia pasiekti labai giliai,
tada jau reikėtų kitų variantų. Tačiau reikia nepamiršti, kad žuvis gan noriai kyla į nimfutę, tikrai pagaunam nemažai ir kiršlių pakylančių nuo dugno, ir daugiau šitą sistemą pagaunam upėtakių, negu lyginant, pavyzdžiui, su euro nimfa, nes upėtakiai jau maitinasi vidurinėme vandens sluoksnyje. Tad dažniausiai auksinė taisyklė apie 50-60 cm nuo musės iki nimfutės yra toks idealus atstumas. Pakalbėjom apie įrangą, o dabar kaip pati žvejyba. Vienas iš mitų, kurį norėčiau paneigti, tai kad norint pagauti daug žuvies arba pagauti didelę žuvį, reikia kažkokių tolimų metimų. Galbūt tai yra tiesa gaudant labai ramiose vietose, galbūt tai yra tiesa gaudant tik sausa musele, bet žvejojant dry dropper sistema, lygiai kaip ir žvejojant su euro nimfa, didelės gražias žuvis galima pagauti tiesiai iš po kojų. Todėl šitai žvejybai, norint ją gaudyti efektyviai, reikalinga daug pravedimų ir reikalingi trumpi, tikslus pravedimai. Padarėm pravedimą, tai gali būti kišenė 1-2 metrų. Matom, kad muselė panėrė, kertam, jeigu kelis kartus panėrė ten pat, užsikabina už žolių, reiškia žolės, jeigu nespėjo panerti, vis tiek praplaukė 2-3 metrus, galima daryti iš naujo metimą, nes realiai pats efektyviausias žvejojimas yra pirmose keliuose pravedimo metruose ir jie gali prasidėti nuo pat kojų. Realiai, kai pradedu žvejybą, tik tais išleidžiu museles pro meškeryko čia viršų ir visiškai prie kojų ir po truputėlį ilginu tą metimą. Ir tokiu būdu apsišlifuojam, apgaudom rėvas, apgaudom bet kokį greitesnį vandenį labai efektyviai, ko nepavyktų padaryti, jeigu mes darytume tolimus metimus, nes jie tiesiog pradėtų nešti sausą musę į vieną pusę, nimfą į kitą, taip pat skiriasi ir srovės greičiai paviršiuje ir prie dugno, todėl norint efektyviai gaudinti dry dropperių, mano nuomonė, metimai turėtų būti trumpi, kiek įmanoma tikslus ir pravedimai taip pat turėtų būti trumpi, labai retas pravedimas trunka ilgiau negu kelias, maksimum keliolika sekundžių. Taip pat labai svarbus elementas žvejybai, kad musė plauktų gerai. Jau kalbėjom apie tai, kad gali būti musė ir mažytė, bet surišta kiek riebiau, bet jinai ilgai nelaikys nimfutės, jeigu nebus apdirbta su geru flautantu. Pats geriausias variantas tokiai žvejybai yra Loon Fly Dip. Tai yra toksai flautantas, į kurį visą sausą muselę įmerkiame, šiek tiek nupurtome, tada padarome arba kelis greitus metimus pirmyn atgal, kad nupurtyti prie jos vis dar esantį skystį, arba prisisegame musę prie gumytės, gumytę kelis kartus pavirpinam, musė dreba, nusipurto visas skystis, paliekam patį flautantą dar apie 10 sekundžių išdžiūti, nupučiam musę, nes ant musės būna likę šiek tiek jau miltelių, kai jisai nudžiūna, ir viskas. Ir musė plaukia taip, kad ją nuskandinti gali tik gera žuvis. Be abejo, galima naudoti ir paprastus flautantus, prie kurių esate pripratę, geliniai flautantai, ar tai dar kažkoks kitas variantas. Bet norint pačio optimaliausio, pačio geriausio varianto ir norint, kad ta musė jūsų plauktų ilgai ir aukštai, tai Loon Fly Dip yra pats geriausias pasirinkimas. Kaip žinoti, kada kimba žuvis, atrodo turbūt paprasta, ar ne? Vienas iš fainiausių dalykų su šita žvejyba yra tai, kad tikrai nemažai žuvies užkimba ant sausos musės. Kaip atskirti kibimą ant sausos musės, turbūt man pasakot nereikia. Žuvis pakyla ir paima musę. Kitas dalykas, tai stebėti sausą musę kaip plūdę ir į bet kokį nepaprastą jos elgseną reaguoti pakirtimu. Tai nebūtinai turi būti, kad jinai tiesiai paners. Musė būna plaukia, sustoja, kerta. Musė būna plaukia, pasisuka šiek tiek ne pagal srovę, atrodo, kerta. Dažniausiai taip, dažniausiai musė panirs ir taip bus matomas kibimas, bet koks, jeigu turit nuojautą, kad kažkas šiek tiek ne taip, kelia meškerę ir dažnai būna ta nuojauta tiksliai ir kitame valo gale kabo žuvis. Tai reiškia taip, kad jums teks ganėtinai nemažai matyti panyrančią sausą musę,
kertat žolės. Taip, dažnai būna, bet negalima leisti praplaukti kažkokios vietos, jeigu musė panyra, net jeigu jinai tenais ir neužsikabintų, vien dėl to, kad niekada negalim žinot, kada tas panirimas reiškia mūsų gyvenimo žuvį. Jeigu norėsit patys išbandyti šį žvejybos būdą, visko, ko gali prireikti tiek jam, tiek bet kam kitam, kas susijęs su muselinė žvejyba, galite rasti mūsų parduotuvėje. Nebijokite klausti klausimų, rašyti ar tai elektroniniu paštu, ar tai rašyti Messenger žinute. Mes visą laiką stengiamės kuo greičiau ir kuo informatyviau atsakyti ir tikrai padėsime jums išsirinkti, ar tai pačias geriausias muses šiai žvejybai, ar tai meškerė, ar ritė, ar parinkti valą bei pavadėlį. Visko pas mus tikrai bus per akis. Tai tiek. Tikiuosi, kad pagelbėjau, atsakiau į pagrindinius klausimus. Jeigu kiltų papildomų klausimų, vėlgi bendraukime, kreipkitės į mus. Na, o toliau linkiu tik tais išbandyti patiems ir mėgautis šią be galo smagią, tačiau ir labai efektyvią žvejybą.